Radijo Zuikiai – pirmieji aparatai ir poreikis klausytis radijo. Esame Kauno jaunųjų technikų būrelyje. Kaip paprasčiausiu būdu išgirsti radijo bangas. Tai žmonės net buvo sugebėdavo patys pasidaryti. Paimama ant popieriaus lapo su grafitu, tai yra ant popieriaus lapo su pieštuku. Ar pripaišoma daug, tai ten pajungiamas vienas laidas, o kitas laidas būdavo prie adatos ar prie kokios vielos ir ieškoma tokio taško. Tai darydavo taip ir paprasčiausiai vieną dieną va veikia čia, truputį ten sujudėjo ar kas, ant rytojo žmogus jau taiko vėl, ieško kitos vietos, vėl pataikė. Išgirdo ausinėse balsą, viskas, radijas veikia. Esame Sitkūnuose, Kauno rajone. Čia 1936 metais buvo pradėta statyti galingesnė ir modernesnė nei tuo metu Kaune radijo stotis. 1924 metais Lietuvoje buvo tik 4 radijo aparatai. Po 2 metų virš 300. Dar po metų jau 5000. Gamyklinių. Savadarbius imtuvus žmonės gamindavosi tyliai. Mat buvo nustatytas nemenkas radijo abonementinis mokestis – 100 litų per metus. Būdavo žmonės speciali grupė, kurie eidavo po namus ir tikrindavo, ar turi radijas. Ir jeigu neturi radijos, tai štai duodavo baudą, 12 litų bauda. Šitą, va, pavyzdžiui, radijai mėnesį litas, ne, mokėti reikia. O jeigu pagauna tave, kad tu naudojas radiją neužregistravęs, tai jau 12 litų tada. Judita Burokaitė, koordinacinės telefono stoties inžinierė, buvusi Kauno ryšių istorijos muziejaus darbuotoja. Miesto gyventojams reikėjo už radiją mokėti 5 litus, o kaimo gyventojams 3 litus. O štai už šitas detektorines reikėjo litą mokėti ir vieno žmogaus klausė, už kur žino, aš pasidariau radiją namie ir klausausi. Nu, sako, patikėk, mažai kas radiją turėjo. Ką tu išgirdai, tai negali save laikyti, tai nei ir pasakoj, žmonėms džiaugiasi, ką išgirdai. Kai atėjo tikrint, aš tą radiją šitą sugadinau, paprasčiausiai, jie pažiūrėjai, kad su juo nieko negalima girdėti. Ir tokiu būdu aš toliau klausiausi ir nereikėjo mokėti, taigi ir aš priklausau prie tų zuikių. Bandysim įeiti. Kaunietis Dominikas Akstinas, lietuviškos pogrindžio spaudos darbuotojas, besidomintis radijo istorija. Zenonas Langaitis, elektrotechnikos inžinierius, savo namuose įsteigęs radijo aparatų muziejų. Nu, sveiki. Prašom. Tai einam prie tų radijų pažiūrėti. Šiaip mano radijos gyvena pastogiai, ten jų muziejus, bet šiek tiek yra ir kitur, nes namas ne muziejų statytas, tai jau šiame visur gaudė. Aha, įdomiai. Nežinau, būčiau. Neškau Kauno. Ten, kur nemunas jokia. Taip jau nutiko, kad Latvija ir Estai ne tik klausėsi radijo, tačiau ir gamino radijo imtuvus. Tuo tarpu Lietuvos kaime radijo imtuvų dar nebuvo. Taip buvo sukurtas tautofonas, surinktas Kaune. Lietuvis, reiškia, Isakas Kaplanas, suprasdamas situaciją, sako, reikia į kaimą radijo detektorinio. Tai galvoja, palauk, mes tą detektorinį žinom, bet sako, reikia, kad stipriai girdėtųsi, kad girdėtų Kauną gerai ir kad jeigu dar ir toliau paimtų, aha, tada lempą vieną dadėsi. Bet kadangi detektoriniai jau buvo išvystyti, tai jie sujungė detektorinį, jau daroma lempinį vieną, bet lempą dėjo mažą, kad baterijų reiktų nedaug. Ir dizainą, kad detektorinis aparatas, reiškia, būti vertikalus ir sukinėtus iš priekio, sviets nematė, tokio nebuvo net. Štai turim aparatą. Nu, čia yra detektorius. Jo, jeigu turim baterijas, tai jo nereikia. Tada, reiškia, užsidedam ausines, kitoj pusėj įsijungia antena ir įžeminimas. Ir tada, reiškia, sugaunama radio stotis. Ir čia yra toksai dar derintojas ant susižadinimo. Viską, reiškia, išgirsti stotį, persijungėjo bangos. Baterijos, jeigu jau nusilpo, nieko negirdėti, užtenka perjungt į kitą lizdą. Ir tada jau lempa nedirba ir įjungi detektorių ir jis tampa paprastu detektoriniu aparatu, kuriam nereikia jokio maitinimo, jokių baterijų. Tyliau, bet Kauna
jau tada priklauso kokią anteną, bet su ilga antena jau tu gali Kauną. 14 km už Kauno, Sitkūnuose, drėgnoje, nemelioruotoje molingoje vietoje, idealiai tinkančioje radio antenų įžeminimui, pradėta statyti moderniausia Lietuvoje radio stotis. Aš esu Algimantas Tavaras, dirbu Sitkūnų radio stotį inžinierium. Mes randamės Sitkūnų radio stoties teritorijoje. Sitkūnai pradėjo veikti 1950-aisiais. Šioje teritorijoje įrengti baseinai, bet tai ne puošmena, čia aušindavo siųstuvų lempas. Šiandien Sitkūnų radio stotyje tuščia. Pasak darbuotojų, pavėlavome porą metų. Kai buvo siųstuvai, atrodė visai kitaip, o dabar tuščia. Kažkaip tai labai... Fontanėlis tam, kad čia labai sausas oras yra. Ir kad vis vien drėkint biskį, nors kiek čia labai labai sausa būna. Tai žinot, kokie galingumai ir kaip apšildymui čia išpakako to siųstuvo visam pastatui šitam. Ir dar tekdavo išmesti lauką šilumą. Štai čia stovėjo siųstuvai atsivežti iš Vokietijos kaip karo grobis. Šie trofėjai, kaip ir kiti siųstuvai, buvo išvežti į metalo laužą. Vokiškieji du buvo jie. Jie praktiškai jau dėl kokybės negali sakyti, kadangi buvo šitas naujas trumpų bangų siųstuvas kaip pastatytas, tai jo iškart atsisakyta buvo. Jie veikė iki 98 metų kažkur, tai tas trumpa bangys yra. Pusę 7 vakaro čia paleidžiamas vidurinių bangų siųstuvas. Pasak Sitkūnų radio stoties darbuotojų, tai paskutinis galingas vidurinių bangų siųstuvas Lietuvoje. Jisai dabar transliuoja į vieną iš antenų ir girdi ne pusę pasaulio, kaip sakyt, bet... Nu, suprantat, va, kai klausai dabar programas tenai, kai transliuoja ir būna, kad tenai jie klausia savo klausytojų, tai atsiliepimai yra, kad girdi mus kuo puikiausiai, o dabar čia gaunamą signalą persijungi kitą visai programą dabar padarėm. Pusę valandos transliavom vieną programą, dabar kitą. Bent jau Suomijoje tai tikrai tenai ir Skandinavijoje. Talinas, tai aišku, Ryga bus girdima, Maskvoje girdisi Ukrainoje Kijevas ir dar dalis ten Ukrainos, Baltarusijoje Minskas, nu į vakarus ten irgi Lenkijoje. Rusų kalba yra transliuojama, tai į tą pusę, į rytus, taip žiūrima, koks girdimumas yra. Čia Lenkuvos, mes nederinsiu, čia mums groja. 33 metų Philipsas, jisai turi ilgas bangas ir vidurines, tai trumpose jau nie daugiau stočių, o davilgosi, kad po to, kai Sitkūnus uždarė, tai mes turim tik tai ilgose Lenkijos, va. Dabar Varšuva ir dirba, bet 33 metų aparatas. Tai. Zenono Langaičio namuose radio aparatų virš 600, o nustatytų darbo valandų nėra, todėl čia sugrįšime kitoje laidoje.